particulière, plus rigolo. Reik prapjaut, pažiūrėt, ar nėra drožlių. Nu, yra kelios drožlelės, bet tai čia gal grandinė, gal kas. Nieko baisaus. Šitą mašiną tai privarė. Aparatūra pridėta. Neina prieit. Kur dankratas? Su kuo pakelt? Nu tu... Eina. O, susikolinam dankratą. Bus galima pasikelt normaliai. Nepalenda. Ne, kažkas ne taip. Kur ta ranka nuskraido? Ui, tu sulindo. Ką dabar daryt? Čia galim gal kažį kelt ar nebe? Ne, čia jau nelabai gerai atrodo. Už ko pakelt dabar? Čia ranka įlenda. Niekur čia netelpa. Lempa nieko nesimato. Gerai gal lempą paduot. Gali gal pašviest man? Ble, kur tu švieti? Davai čia švies, kai karterį. Ble, baraktas ne tas, o girdi. Boškai, ką čia darai? Ne. 17 gal. Reik ruzėlį pasimti. Šito nefilmuok. Išpyliau. Eik tu... Oi... Lembai krito varžtas į tą bliūdą. Reik žvejuot. Prisilaiščiu. Nu, šilta dar. O, radau. Alio? Skambinu jums iš elektros tinklų dėl jūsų paskutinių dviejų neapmokėtų sąskaitų už elektrą.
Mokšė. Kš. Nes aš čia išsitepęs. Gerai. Žodžiu, dabar mums reiktas gumelės pasikeisti. Yra jos pridėtos prie filtro. Naujos. Kokie tu? Eik tu. Šūdas. Kas čia yra vėl? Netelp. Kažkoks keistas. Dabar mums reikia pasikeisti žvakės. Svarbiausia yra nesumaišyti žvaklaidžių. Gal pasižymėt? Nors... Minsim. Ne kažkaip... Eik tu, n... Žvaklaidžiai dabar jau. Ką daryti? Kas čia jos priklyjavo? Ne, tai kas čia bus su tom žvakiam? Čiagi pasikeisti, kad sukti prisukti reikia. O, vieną galą turim. Aš įdėjau. Nesysa. Žodžiu, pakeičiau, aš tą žvakę uždarom kapotą ir vedam aš. Nefilmuok. Taigi toks buvo mūsų pirmas skečas. Kam patiko, būtinai paspaudžiam like. Jeigu norite daugiau tokių video, parašykit žemiau komentaruose. Čia buvo Maple Street Studio ir susitiksim kitose video.